galbūt visiems labai keista, bet aš dabar kalbu ir tas žodis, kurį aš tik ką pasakiau, jau yra istorija. Jau jo nėra. Nei to žodžio, nei to laiko, nieko. Todėl mes turim būti visi tokie susitelkę kažkokie, kad išlaikytumėm savį praeitį. Tai, ką aš savo gyvenime sukaupiau gero, aš noriu atiduoti vaikams. Tai, ką aš išgirdau gražiausio ir geriausio, aš noriu atiduoti vaikams. Noriu, kad vaikai patikėtų, kad niekas pasaulyje nestovi vietoj, kad viskas yra labai laikina, labai trapu, kad jie žinotų, kad ne visada bus tėvai, kaip bebūtų keista, ir kad saugot tą akimirką, kurią mes turim dabar ir brangint, yra turbūt pati didžiausia mūsų pareiga. Todėl, kad tas pasaulio laikinumas, ta kaita, yra tokia neįtikėtina, kad jį tiesiog darosi stebuklu. Ir stebuklas nėra tai, kas būtinai pasakiška. Stebuklas bus tai, kad tie vaikai, kurie dabar yra mažiukai, sėdi suoluose arba darželiuose, tuoj pat ateis laikas, labai greitai, net nepastebės, kaip jie patys bus tėvai, savo vaikams sakys šitą, o dar netrukus jie turės anūkus ir bus ir daugumas, ir seneliai, ir senelės. Taip, kad ta vaikų ir suaugusių žmonių ryšį reikia begaliniai saugot, nes vieną gražią dieną mes galim imti ir išsiskirti. Taip dėja yra. Na, bet, žinoma, į liūdėsi dėl to kristi nereikia, dėl to, kad pasaulis yra iš tikrųjų gražus, kol šviečia saulė, kol mes esam visi taikoj, kol nėra karų ir nėra visokių bjaurasčių, kur gali atsirasti kiekvieną kartą. Tai regis Azija. Taip, Azija, o ką? Europą jau gali pasiekti ranka. Akimirksniu praskrieja per Uralą, sukrito lapės į eglinės balą. Ir mato, va tie patys augenojai, kuriuos jau vakar pačios išvoliojo, lik mėlynumo uogų prisiryja ir dar įmetę degančią žaryje. Uoginės skruzdėlytės vaikšto basos, vadinas laimė žaryje užgesus. Galvoja lapės, kas gi jas užbūrė, kad šitiek bėgė, vėl čia atsidūrė. Jos suko galvas kokią porą metų, bet oi nekvailos buvo, tai suprato. Gali nubėgti labai, labai toli, bet grįši čia, nes žemė apvali. Man labai patinka atvirai šnekant susitikti su vaikais. Aš tada žinau, ko jiems reikia. Daugelis rašytojų turi tokią vieną, net pasakyčiau, ydą. Kada aš dirbau vaikų spaudoj, būdavo paskambini žinomam rašytojui ir paprašai, gal turit ką nors vaikams parašęs. Ir išgirsti tokį atsakymą. Žinot, mano vaikai jau užaugo, anūkų dar neturiu, tai dabar nerašau. Ir aš jums pasakysiu tikrą teisybę, kad aš netikiu tokio rašytojo kūrybą vaikams. Aš tikiu tuo, kuris ar turi tų vaikų, ar neturi, ar tie vaikai užaugė, ar dar negimė, bet jis vis tiek rašo vaikams. Čia yra kažkokia tai paslaptis yra tame. Na, ką aš dar galiu pasakyti? Noriu pasakyti, kad aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad su daug, ne su vieną kartą jau, aš esu ir gyvenu, ir randu tą bendrą kalbą. Ir tikiuosi, kad gal dar kurį laiką ir rasiu.
Thank you.